Darren is fast in this game. Érik egy gyerek. Érik egy gyerek, és légy, hogy zsnék, hogy bárhára kurta bülyen. Érik, hogy zsnék, hogy bárhára kurta bülyen. Wow! Wow! Rucsó! Ну, сокол. Чернявич, черка, дары, реляки, сокол, как ты чё? Мендуга Сибульский, слепата, легенда. Дрифто! Опа! Ой, куда? Бенедиктас Сирба. Посетимся. Вице-чемпионас бандут и ши сезона отковоти дрифто короля Устовля, куря šis metais įsteigė Astrandis Asiliauskas. Šipuotas 3 litris dizelis. Dvi turbos. Dvi turbos? Aš tas klausiu iš tikrųjų. Man atrodo, turėtų būti dvi. Ne, ne, vieną didelę. O paskui pažiūrėjus, kad buvo dvi. Gediminas Ivanauskas. Pirmasis klipinas. Tu, antrasis puikiai, užsikantumo gražiai, gantas dupas, gantas dupas, ei, ei! Priminė, kas kažko irgi žvengiam, kad čia dabar drifterių daina. Bet čia žinai... Sandra važiuoja, mergaitė, palaikykit. Vėlgi per treniruotis. Kiek buvo kalbėtas Sandra? Tai va, jeigu kas nors norėsit įsumotą paslygą maštą, šešis su pusė keip. O, skarai! Tu turi vienį, ką man reikės dar tris renginius vesti? Viga, žinai, aš visada už bečių būdėtuosiu, visada pliusia. Jo, pirmas jo važiavimas buvo, prisiminkime... Tikiuosi, kad tu jau tikrai daug geriau. Daug geriau, gal kiek ir gerai, labai paėmė, okei. Don, ai. Tai tikrai kvalifikacija. Pabaigiu, žodžiu, važiuoja Gonkės, sako, žinai, gerai, Čirba Vasė, kausis. O kas trečias? Ir aš taip, apsprišęs. Ir realiai, kučiamas jis buvo trečias. Narančiukas, vaštukės, pasverkės. Jo, Pulavičius, pirsi greičiau, grįž, žinai. O ne? Aš taip galvoju, okei, žinai. Rolandas Šokauskas. Po shift komanda. Robertas, atsiprašau. Čia blistai nemoka pajudėti iš vietos. Aš nežinau... Vėliauskas dirbti jau komandą. Oh! Labai gražiai. Kas yra lei? Geras palyginimas. Apsisuko ratas, antras ratas. Kas jis terminas? Trečias, puikiai. Čia pritrūko. Lauk porinių. Jo paties. Bus labai panašus, kaip Dynas pasidarė naują automobilį. Šis 14,9. Man atrodo, vilkaminė. Va, vilkaminė, vilkas šiandien, visus Liauskas, Manžas, pirmasis klipinas į antrąjį. Labai gražiai, trečiasis. Wow! Ai. Tai man reikėjo likti. O dabar mane ubarą išmokė, yra dar geriau džiešiai, žinai. Aš net nebijoju. Dabar jau nebereikia, net džiešiai, aš jau pats einu, žinai, tą pusę. Tai ką man lik pusė? Valdas Vičigelskis. Yes. Labai plačiai. Atleidė kažką kartu. Wow. Labai graškaro.
žygutis, antras vaikas. Ir jis išgyveno.